Instagram'e pasidalinau mūsų namų projektu, kaip atrodo. Čia yra šulinių užkalbėtojas. Iškeitai ką? Taip, sušalau, tai eina šiek tiek. Japoniška dovana. Labas rytas, antradienis. Varim į kaimą ir varysim po to pas šulinių užkalbėtoją. Nors labai laikas tau čia, bet išgirdau, tai negrįžu mašiną. Jei. O, šiandien jau du šūdvabaliai. Tai va, atvariau pirsą išmesti ir šiltnamį atidaryti. Tai kai žirnių užderėjo, jau čia tuoj skinsimės juos. Vau, wow, arbūzai, kai jūs pasistengėt. Belia kaip liuks. Kaip tik per dainą sulakščiau. Vabaliukas liūdi. Bam! Labas rytas, ane? Tai va, pupulė. Atvykom į savo sklipuką vėl. Čia yra šulinių užkalbėtojas. Tai laužaisi mano vyšnės. Ne, nu, žiūrėk, jau yra. Gražusi be uogų, taip stor. Ir vėl per skilės grįžo mane, Melisa. Tai va, šulinys bus 8 žiedų arba 10 pagal specialistą. Taip? Nu, galbūt, nežinau. Galbūt, tai, bet vis tiek aš pats kasiu jį, tai sakė, galėsi keiktis, nes čia bus kalamas molis. Arba nebus. Arba nebus? Arba nebus. Sunshine. Ateik čia. Ateik, pupulė. Mama. Nu, ateik. Kur mes buvom, tai kaip aš atrodysiu. Eina savo, kaip aš atrodysiu, kaip tiksliau, kaip aš atrodau. Tai vat, taip va. Tada išmiršau nusiskūsti ir būsiu toks ant pažymėjimo. Lep į priekį, lep čia. Na, viena koja čia. Opa. Kaip tik mama mašina išsivalė, ne? Gerai. Na, einam pas mamą. Lip. Opa. Tai va, ir prirašė tiesiog koduką čia tavas. 100. Ir viskas. Ir čia yra A1. O kas galvojat, kaip pažymėjimą duodavo A kategoriją ir yra tas, šitas va, motociklas. Ir yra kodas 79003. Tai čia yra triračiai motociklai. Nepagalvokit, kad jūs turit A kategoriją. Ar išleisti jos? Na, duok rankytę. Na, op. Opa. Independence woman. Na, žiūrėm. Opa, žiūrėk ir trosiuką net užklievai. Iškeitai ką? Taip, sušalau, tai eina šiek. Kur saulė švieta, tai malonu visai. Ir tarp miškų malonu, bet iš miško išvažiuoja į laukus, tai vėjas koks. Šiandien susivėlinau su vidosu. Gal spės iki 7 kelti. Pirmieji įspūdžiai tai žiauriai didelis kratalas. 80 daugiau nevažiavau, nes toks didumo vėjas, kad per lengvas daiktas čia. Kas tau geresnė, ko tu skundės? Visas kažkoks apžėlės, nesuprant, kur lindai. Komforto nulis. Nežinau, kodėl žmonės renkas važiuoti su tais daiktais. Ką keikės? Burzgisai čia. Bet kadangi atsiemiau teisės, nu taip norėjau išbandyti, tai va, nulėkiau jau pirmus savo 20 km kelionę. Daugiau pavažiavęs, pasistačiau aš jį ir kūriausi, kur metu bėgi ir nenori važiuoti. Ir nesuprantu kas. Tai pasirodo, kol kojelės neužlenksiu, tol nevažiuosi. Ot! Kol iki smegenų daėjo. Tai kokia tu šaunuolė? Atvairavai visą šitą krovinį. Aš sakiau, ką po biškį pripratinsiu. Kad atbuliniu nevažiuosi. Vienas malonumas su šitą mašiną priekabą tempti, atbuliniu stumt, nes veidrodžiai dydžia belia kokio. Ir taip vaizdas gerai matos. Čičit pakrypo, pasitaisė ir viskas. Nieks neįleidži?
Neturiu. Nes nesu pasatu atvažiavai. Taip. Čia tai parvežiai lentų krūvą. Menkas malonumas šiandien kaime. Ai, dar su šituo. Menkas malonumas su fūro prasilenkti, toks jausmas, kad nuskrisi nuo kelio. Plius, sakė, 1000 km ramiai iki 7000 važiuoti apsukų, tai yra 80-85 km per valandą. Kol aš 1000 pravažiuosiu su juo, tai čia vasara baigsis. Atėjau pasišildyti pas gražuolius. Čia taip gera, vėjo nėra, šilta. Opa, eglutės gražutės. Ir čia, nu, sprogimas įvyko. Ir čia sprogimas įvyko, kas baisiausia, tai kad neturiu drono, o tokią pievą aplink turėjau. Neįsiamžinau sodybos iš viršaus. Ką čia luoji? O rapsai baigia nužydėti jau. Dar turbūt savaitė ir viskas. Šitos yra gan sunkios. Čia nedailylentės, tai... Nu, vis tiek reiks sutempti jas. Bam. Ir bam. Pusė sunešta. Sakiau, šalta. Ne šalta. Norėtus dabar atsivėsinti. Na, ar gražu? Bet čia klausiu tik tų, kurie prijaučia medį. Dailylentės. O ne betoną ir plastiką. Nu, arba vinilo. Nu, bet to pati plasmasė. Užvilkęs pusė šitų. Supratau, kad aš dar šiandien nieko nevalgiau. Toks energijos stygius parėjo. Kad su energijos stygim nedirbti, nu, tai reikia papildyti, ne? Opa. Ką, maistas buvo pasišildytas. Moteris patogiai guoliai įsitaisius valgo. Ir aš guoliu pasikabinau. Aha. A ne, Melisa? Aha. Dabar trečią reikia. Trečią krėslą reikia įsigyti. Ot. Ate. Pilna burna, bet ate. Opa. Dar rodo, kad padėt. Na va, vėl jaučiuos kaip papajus. Aš čia taip pakuotę suplėšiu važiuodama. Jo. Tai viršiai greit. Net nespėjau aš tavęs pavyti. Supirda. 80 važiavau. Nu, o aš supirda net nepavėjau tavęs. Tai ką, tu kažkaip atsilikęs išvažiavai. Kripsai, op. Atik čia. Tai kai, gerulės? Tai nepataikiau. Evau. Mergaitės, myliai, jas nori. Sakiau, kad šilta jau, net išsirengiau. Šitom grindlentėm, kad blogosios pusės iš abiejų pusių sudėta pakuotėse. Išskyrus vieną pakuotę. Čia geroji pusė. Ir kas buvo? Nežinau. Dar nežinau, bet jeigu bus nubraižyts kampiuks, tai jau žinosim, kad bus nubraižyts. Ai, plius matai. Geroji pusė. Pagelta. Aha, kažkas pavyzdį parodė. Jau. Ne, tu vėlė čia pakuotę su. O kas? Saulė? Aš supliešiu. Kaip? Ką tik nematė? Ai, braukdoms. Na. Piršiukus. Kaip atsakingai, gražiai, matai, iškart
Gert nori? Bet tokio tai nepakelsi. Reikėti ją pačiai ieškoti. Kaip paukščiuks ruoda. Su snapuku. Gerai. Be lastuvų. Paimk, pirsai varyk. Paimk, kas ten yra. Ieškok. Ieškom. Tai pirma kelionė su šituo nebuvo smagi. Ir smagiau mieste važiuoti. Nusprendėm lėkti namo. Nes, pirsai, nes paskutinė šiandien diena, kai bibliotekoje vyksta anglų susitikimas. Anglų kalbos. Būrelio. Tai kamerą palieku pas Vilę mašinai, nes netrukur įsidėti šios. Reiktų ant GoPro tų laikikliukų įsigyti ir ant šalmą užsilipdyti ir pafilmuot šiaip vaizdą, ne, važiuojant. Ėjom lenktynių su Vilė. Aš šį kartą pasiekiu net mano įsivaizduojamus, daugiau netraukė 80, bet mano įsivaizduojamus 110. Tai... Kur čia įsivaizduojam? Negalima viršyt greičiai. Tai va, ir... Ai, tai 110 važiavai, tik įsivaizduojame 80. Tai po vėjų kitas malonumas važiuoti, bet prieš vėją tokia tragedija buvo. Aišku, kad tas vėjas normalus būtų, bet buvo toks... Net molinukė nemalonu buvo sėdėti ten. Medžiai, krūmai, vartos, su žemė lyginas. Praneš ten 6 metrus per sekundę vėją, bet man rods, kad visas 18. Tai antrąjį kartą emocijos buvo va. Liuks, nes maloniau važiuot, bet sėdynė kokia kieta, tai šikano skauda. Tai aš įtariu, kad aš jo į patvarį nenumėsiu. Užkursiu aš jį dažniau, nes ypač gerų oro. O man atrodo, čia tiek skundys, kad daugiau gyvenime nevažiuosiu, čia bus rodo patika. Kai vėja nebuvo, tai iš tikrųjų žinok. Nežinau, ar du žmonės patrauks. Bet pabandysi mane. Tada ne 80-70 trauks. Na taip, tai koks skirtumas, vis tiek važiuosim. Bet pirmiausiai reikia vienam pačiam išmokti važiuoti, nes dar į posūkius taip kraščiukais. Dar iš palengvo? Jo, iš palengvo. Čia kaip tau daviau pirmą kartą su motorke, ne? Todėl nenori motorke. Nes, kaip ten buvo, kažkaip irgi vos, ane? Išlaikiai, aš būčiau apvertus. Žvengiam, Viliai, apie tą čia kokią... Da, su bimbalu. Pirmą kartą su BMW automatu prieš 10 metų, ane? Daugiau, jau 12 metų teisės turiu. A, jo, o ten dar be teisių buvai? Jo, da, mokiaus. Tai tada tikrai prieš 12 metų... Nu, bet tai irgi, protinguolė, kas gali mokint, saka... Nu, tai čia lengvai, į posūkis 40, nu jį nestabdžiau, išsukau. Ten da 2,5, tada esas, va. Tai kai užspaudė automatų gazą, ir į tokią mini sangrįžykį 40. Įpaišėm abudu. Nu, įpaišėj, bet... Būčiau įpaišius, tu čia mani peršykinai. Peršykinai, liuobu, kraščiukais. Jokių kraštų mačiau tik kelią. Tai va, o mano paskutinis su iš visų motorų. To pirka važiavims irgi prieš 12 metų baigės, nes paskutinė kelionė ir buvo pas Viliai kaimą su motoroleriu. Ir pagavo mane be teisių, susimokėjau už tų kelitų ir baigės mano kelionės va. Ir 12 metų nebuvau užsėdęs. O dabar su technikinės, su draudimu, su teisėm. Tvarkingai. Koks geras apšvietimas. Mes va į šitą pastatą eisim. Nu kam dabar tau čia važiuoti? Čia va, čia. Oi, na saukus grožis. Ba, išeinam pasivaikščiai. Go. Tai turiu operatorių, gerai. Nežinau, kaip išnaudojam. Labai didelis triukšmas, tai mes čia niekada ir nepafilmuosim. You make it close on it. Žinau, kurį kaimą pasiimt. Kaimą. Operatorių. Ai, operatorių. Oh, yes, of course. So,
some comments about us. Some comments. Labai faino buvo praleisti. Ne, mūsų kanalas lietuviškas. Jo, turiu, turiu. Jo. So you have to show your audience how you improve. Ne, nevaliu. Maybe next time we do that with English. In English, in, yeah? In okay, English, right. Yes. Great. But this is French. Or, this is art, and there is a meaning, like it means peace, and yeah. Thank you, and just only now, because I didn't have time to read, and I read it just before the lesson, is it? Yeah, really nice. Alright. What about you? Haven't got? Become teacher one day. We got origami. Japoniška dovana. Make triangle, square. Oh my gosh. Really difficult. It's not difficult. And other part. Doing the same. Aš jau pamiršau, nuo ko prasidėjo. Triangle, another triangle. Fold it, do something in another way, and this way, and another way, and it will be the, like this. Oh my god. And it will be this. This is a complicated. Oh my god. Oh my god. And open this way. Oh! Fish. Wow. Bird. So, but it takes some time. So this for you to make so many cranes, it took really a long time. Isn't it? Because in Japan we not usually, but make 1,000 crane to like show. For example, when we do some sports game, and if we wanna win, like we to. Wish for it, we make 1,000 crane and make big one. Yeah, and so everyone, every Japanese can probably make crane if we are used to make it. Baigėsi mūsų baliukas ir einam namo. Gavau japoniško popieriaus iš Japonijos. Sakė pačiam pabandyk origami išlankstyti. Ką tu? Tiesiog lauki? Ką? Oho. Kai gabaliuks? Hate you, I love you. Labai smagus buvo anglų klubo susitikimas. Beje, paskutinis, tai dėl to ir pasistengiam nuvažiuoti. Ir galbūt šiais metais nuo rugsėjo vyks, o ne nuo sausio, kaip praeitą kartą. Nu, šį kartą buvo. A jaučiat skirtumą, kokia didžia arbūzai jau? Ypač ta žvaigždė. Uždariau šiltame. Nes vėl tik plus 4 praneš. Tai galvojau, ar važiuoti kaimą darbuotis, ar tik pirsą parvežti, bet... Galvoju, lengvai pasidarysiu prieš. Kas ten? Šiek tiek po. O neįsismarkuosi aš čia per daug, nes vatos va tiek ir beturiu. Mačiau, kad augina augalos ant vatos, nu bet ten be žemė lygi ir. A ne, šaunuolis. Čia kokį pusę kubo žemės iškasė, vien su savo kojikiam. Šiaip taip, kaip kultivatorius galiu pasakyti, pasakiškai veikia. Na ir vis dar eina. Greičiau, varum. Instagram'e pasidalinau mūsų nuomų projektų, kaip atrodo. Tai tiek daug širdučių susilaukiu reakcijų. Vau, ačiū jums. Ir buvo klausimas, kaip susiradot projektą? Tai mes viską pradėjom taip daryti kaip sklypą, namą, mašiną, absoliučiai viską. Išsigryninam, ko norim. Tai susirašėm kambarius, dydį, medžiagas, sumą. Viską ant popierių susirašėm ir nereikėjo mums projektą daryti, o kartotinį pasiėmėm ir kas geriausiai, kad mes tą projektą tik pamatėm ir viskas atitink, ko mes susirašėm, ko mes norim, tai
Taip, faina. Nereikėjo tam projektuot pusę metų. Metus. Vieni parašė, va, 2 metus projektavo. Tai, nu, kosmos. Mūsų, kur buvom pas darbų vadovą nuvažiavę, sakė, irgi 2 metus projektavos. Ten ar 300 kvadratų namą ir galų galę sakė, nebenori tokia didelė. 2 metai praėjo, nepasistatė, sakė, norim pakeisti viską, absoliučiai viską norim pakeisti. Kaip yra, kai nežinai, ko nori. O čia kas dedas, tai iš pat pradžių ir apačią, ir viršų šiltinau, bet ištraukiau iš viršaus ir į apačią sukišau ir iki galo, kad plevelę galėčiau užtiesti. Ir čia viršui gerai laikos, tai neiškris, o čia bijau, kad vėjas gali iškilti ir išnešti viską. Na ką, bam. Ir aš jaučiu, kad to rolono užteks visam molinukui, nes čia jis nesibaigia niekaip. Tai baterija baig nusprogt. Nu dar biškį. Jei. Gerai, užteks tos muzikos. Tai liko apšiltint. Kiek liko? 3 kart 6. 3 kart 6, 18 ir dar 8 kvadratai, tai gaunas bam bam bam, 26 kvadratus dar apšiltinti reikia. Na ką tik su kaukuliatoriavau, va, suskaičiavau, kad reikia 5,2 kubo vatos. Tai reiks 6 pačiokus dar pasimti ir bus baigta. Piniginė išraiška, tai čia nusimato vėl 200, nėra gerai. Ačiū, kad buvot šitam antradienio vlogelyje ir iki.